Sveiki draugai, tai sveikinuosi su jumis iš Gold Up miestelio, kur praeitą seriją valgiau pietus, pietus per brūkšnelį pusryčiai galbūt tokie ir jo, tai važiuoju iš Gold Up centro į pirmą savo greičio ruožą, šunkeliais aplinkui Gold Up, pravažiuoti, pažiūrėti, kas gero aplinkui, tai visai įdomiai. Tokį žvirkeliuką radau, važiavau, bet vat, netikėtas toks įdomus reiškinys ant kelio. Pradžiai nesupratau, bet paskui tik supratau, kad baisuliniai buližnikai valiojasi ant kelio ir taip įdomiai išdėlioti, kažkas pasižymėjo savo turbūt teritoriją, kad nieks nevažiuotų. Tai taip nustebino truputį, bet, nu ką, su motociklu tai problemų nėra pravažiuoti. Ir aišku, čia važiuodamas pamačiau visai fainą tokį statinį, kur jo, dėl tokių vat, visokių įdomybių ir važiuoji realiai pamatyti. Ir lauki, kada tave nustebins. Tai šį kartą irgi nustebino. Dėl tokių vaizdų va ir važiuoji tokiam nesąmonėm. Bet bent kažką pamatai. O toliau tai ką? Apsukau ratuką čia tokį puslankį aplink Gold Up ir ten realiai nuo to Gold Up, ten turbūt gal kokie 5-6 kilometrai. Po to ieškojau įvažiavimo į greičio ruožą. Aišku, norėjosi nemokėti ten to, net neatsimenu, 5 gal eurų ar kiek už pasą. Nes neapsimoka čia dėl vieno ar ten 2 greičio ruožų pasižiūrėti. Tai man labiau tas turbūt ne ralio žiūrėjimas, o pats procesas. Davažiuoti iki čia, pamatyti apylinkės, pasiganyti čia aplinkui ir panutikiauti. Tas turbūt labiau domino. Blemba, nesuprantu. Tai realiai planas buvo pamatyti 2 greičio ruožus. Vienas buvo ten prie Gold Up, o kitas buvo prie Seinį, man atrodo. Vidury kelio. Bam! Važiuok kaip tu nori. Pagrindinio kelio. Man, aišku, nebuvo visai lengva iki jų dasigauti, reikėjo daug važinėti aplink, kad rasčiau, kur jo, kai nebuvęs tose apylinkėse ir nežinai, nors ten ralis vyksta jau daugelį metų ir ERC ir VRC ir Raid Polski būdavo čia legendinis realiai ralis. Tai, bet aš visą laiką, kiek buvęs, tai buvęs kaip dalyvis realiai, o to, kaip žiūrovas, tai pirmą kartą, ypač VRC. Tai va, tai čia paskui radau tokį keliuką, kokį keliuką ten nusileidau nuo kokių 5 metrų tokio skardžio į pievą ir vat, pievoje radau keliuką ir čia vat, pirmas mano toks davažiavimas iki greičio ruožo.
tokiais, va. Aišku, su motociklu tai be problemų, čia važiuoji kur nori. Nors iš esmės čia dar pas mane padangos yra tos standartinės Pirelli, kur būna Pirelli STR, tai jos tokios plentinės daugiau, 8% plentui. Tai žolė, visokie tokie šlapumynai, tai sunkiai su jais, bet 2 kartus čia prieš tai jau važiavęs šitą Enduro Fiesta, tai jeigu ten pravažiuodavau, tai čia be problemų. Reikia tik neprarast budrumo su jam. Nes ant žolės, ant šlapios žolės ir ant visokių kitokių dalykų, tokių slidesnių, tai jas tokios plastikinės, bet užtat labai gerai veikia ant asfalto. Vos ne kaip koks semislikas. Tai va, čia ir davažiavau. Dopas greičio ruožas realiai ranka pasiekiama. Čia teisėjai iš karto puolė eit link manęs, bet paskui išjungiau variklį ir suprato, kad aš čia nerausiu į tą greičio ruožą tiesiai. Nu, va, ir paso kaip ir nelabai reikia. Žiūrėsim iš čia, iš vipų. Su mocu gerai žiūrėti. Ten trasa. Neįdinėja. Čia va aš stoviu. Be leidimų. Pirmas. Čia dar nulis. Dabar jau tikrai pirmas. Kalė. Tai realiai pažiūrėjus greičio ruožą reikėjo vis tiek atgal važiuoti per tą pačią pievą. Tik tai man atrodo, kad nelipau ten į tą šlaitą jau.
kažkur atsimenu radau išvažiavimą kitur, nes, greičio ruožas taip pat buvo dar uždarytas, nes iki galo ten nieko nelaukiu. Būčiau nespėjęs į sekantį. Nes sekantis gal už 20, gal 15 km buvo, tai reikėjo pavažiuoti biškį. Aišku, važiuodamas link to greičio ruožo, tai tikrai stengiausi važiuoti kuo mažiau asfaltų, nes pats pagrindinis malonumas yra važiuoti su tenere, tai žvyrkeliais. Ir jo, čia dar linksminausi realiai pakeliui į kitą greičio ruožą. Iš esmės galiu pasakyti vieną dalyką, kad reiktų atskirti tos du dalykus, tą tipo ale tokį sportinį daugiau važiavimą, kaip biškį truputį daugiau gal to gazo duodi ir leki tipo, ir tą variantą, kur važiuoji toks keliauji, nes su tom tašėm prisikrovus, tai visai kitaip veikia tas visas mocas ir ne taip smagu, ne taip malonu ir jaučiasi tas svoris, perkrovimas, kad ir pakaba ne taip dirba ir aišku, ir ta rizika tokia, čia susižeisi kažką tais, tai problemų turėsi ilgam jau. Jeigu važiuoji ten tokių daugiau sportinių to režimų, tai vis tiek reikėtų rinktis daugmaž kokį renginį tokią kaip Enduro Fiesta ar panašius, nes vis tiek yra kažkokios pagalbos, yra daugiau dalyvių, ten padės, pamatys, netyčia nukritus ten sąmonę prarasi, gulėsi, kol atsigausi arba kol numirsi. Tai atsargiai su šitų dalykų reikia ir čia važiuoji tai minus 30-40% negu ką galėtum šiaip važiuoti. Tai saugumas, pirmiau visko. O čia jau matot, davažiavau iki sekančio greičio ruožo. Dzień dobry. A gdzie to? Od której godziny? Od 16. O 16? Teraz będzie następne o 16. Pozmieniali godziny w ogóle. W ostatniej chwili, A tamten drugi? Wszędzie to samo będzie. Bo oni właśnie jadą tą trasą tak jak rano, nie? Okej. Także teraz następne o 16. Bo pozmieniali godziny. A następny jeszcze już ostatni o 18. Jeszcze dwa będą, 16 i 18. To ma pan jeszcze trochę czasu. Tak, trzeba jechać do 10. Tam. Okej. Okej. Trzeba jechać z powrotem. A u was można kupić bilet? Nie, u nas właśnie nie można. Jak pan będzie jechał, to tam dziewczyny będą stały na trasie. To u nich pan kupi. W trasie tutaj. Okej. Tak następny raz przyjadę, kupię. Pas tas merginas sustojęs paklausiau, kada bus čia greičio ruožo startas, tai jos man paaiškino, kad
visi greičio ruožai yra perkelti valandą vėliau, nes ten buvo tokia istorija, kad sirgaliai išprotėję lenkai gulėsi ten 20 cm nuo kelio ir filmavo pralekiančius automobilius. Tai už tokius ten veiksmus buvo ir daugiau jų, aišku, ten lakstė po greičio ruožą lenkai girdi ir jo, po šitų bairių jiem atėmė galimybę rengti VRC. Po šiai dienai jie negali daryti VRC. Tai paskui nusprendžiau važiuoti, pažiūrėti 10 greičio ruožą ir kaip vėliau paaiškėjo, tai ten davažiavęs pamačiau rūkstančias dulkes ir realiai nespėjau nei į tą, nei į kitą. Tai nusprendžiau važiuoti namo. Nu ką, dar galima pamatyti tokį įdomų tiltą pakeliui. Most Stančiki vadinasi. Čia visa infrastruktūra padaryta šiaip. Čia gal koks vokiečių statybos. Pamačiau ženklą ir užvažiavau. Įdomi. Tai vat viskas tai va susiklostė, kad nusprendžiau važiuoti namo, nes su motociklu keliaujant naktim geriau nesitrankyt.
Nes ir žvėris laksto, ir šiaip sunkiau matosi, tai ir taip to laiko, praktiškai užtenka, jeigu tu jau nespėjai ten iki 9 kažkur tai nuvažiuoti, tai reiktų susimastyti, kad reiktų ieškoti, kur pernakvot. Nes jo, naktį stengiuosi nevažinėti, nes tiesiog rizika išauga N kartų. Tai va, tai čia jau matot mane važiuojantį pakeliui namo. Jau nesirinkau kažkokių ten kelių gražių, įdomių. Tiesiog pjoviau tiesiai namo ir norėjosi grįžti kuo greičiau ir išmiegot namuose. Tuo labiau, kad norėjosi grįžti su šviesa dar, o ne naktį. Tai va, čia jau mane matot prie sienos, palei pasienį ir galit pasigrožėti dar vis sena mūsų sienos pasienio su Lenkija infrastruktūra, nes dabar jau ten viskas kitaip atrodo, jau tokio bardako nepamatysi, dar čia matosi ir seni pastatai, ir kelias senas. Dabar jau viskas, autobanas. O čia dar buvo tik darbai prasidėję. O už sienos nebedaug čia ir belikę buvo. Iki Marijampolės keliasdešimt kilometrų ir iki Kauno 50. Tai vat ir Kaunas. Tai iš esmės tokia kaip trumpa tokia kaip kelionėlė, tai visai faina, nes jo, turi tikslą, važiuoji ir tikslą pasieki įdomu, pamatai vieną ir pakeliauji truputį tam krašte, tai jo, bet ten tam krašte tai reiktų važiuoti ten, aš nežinau, turbūt gal 2 savaitėm, nežinau, ar ten spėtum apvažiuoti, nes patys Mykolaikai, ten aplinkui apylinkės visos, ten labai gražu. Labai gražu, kurortai ir ten yra ką veikti.
O šiaip tai ką, nu, iš vis su mocu keliaujant, tai reiktų šiaip neskubėti, o čia aš tai toks biški bėgom variau visur, bet ką. Viskai gyvendinau, ką norėjau ir jo, tikrai nesigailiu. Oras buvo fantastiškas, tai labai viskas pasisekė realiai. Na ką, bimt ir garažą? Taip atrodo. Šiknas skauda tai belia kaip. Nu, ir galima aišku pažiūrėti, ką mes čia turim su kilometrais, nes jaučiasi, kad buvo pasivažinėta. Tai va, jungiu skidometrą. Ir turim 457 kilometrus. Tai nemažai. Šitą šiknutę skauda jau. Tai va, tai kelionė kaip ir pavyko. Galima sakyti, kad baigta sėkmingai. VRC pažiūrėjau, prie ežero pabuvau. Nesimaudžiau. Vienas dalykas, minusas. Gerai laiką praleidau, su mocu pasivėžinau, žodžiu, vieni pliusai. Tai va, tai ką žinau, nu gerai buvo. Gal biški mažai ten kaip ir to VRC pažiūrėjau, bet kaip aš nieko nemokėjau, tai ten realiai vieną dopą įlindau, pasižiūrėjau ir jau ten, kur tas šalia buvo černai, tai nespėjau aš ten. Nu, būčiau spėjęs dar įlyst, bet ten reikia tada žinot, kur įlyst. O vieną vietą aš ten tą buvau apsižiūrėjęs prie Gold Up. Įlindau, pažiūrėjau, pafilmavau, nu, pamačiau.
ir gana. Pailsėjau, va. Rytoj į darbą, į Vokietiją. Nu, tai va, tai ką žinau. Tai vat ta kelionė visai super. Važiuokit į Lenkiją, važiuokit į Mazūrijos kraštą, į Mikolaikus, į Goldapą, į Elką. Afigienas kraštas, afigieni kraštai. Nu, ten ežerai, kalvos, viskas, ko reikia. Kam patinka, aišku. Tai dar misija yra tokia, kad norėčiau prie jūros nuvažiuoti kažkada. Į Lenkiją, į Gdynę pavyzdžiui, ir į Suomijos ralį. Tai va, tai tų kelionių, tai laiko kas duotų, tai manau, kad aš keliaučiau kiekvieną arba kas antrą savaitgalį. Nu, arba savaitėm, arba mėnesiais. Tai va, gal kažkada, nežinau. Pažiūrėsim. Ką? Kelionė baigėsi, laukit kitų kelionių. Jeigu patiko, palaikinkit šitą video. Pažiūrėkit, gal paskrolinkit kitų video, rasit mano įdomių. Pasubscribinkit kanalą, prenumeruokit, nes tų video vis šiokių tokių pasitaiko su tom kelionėm. Tai va, tai kam patinka kelionės, mocai ir gerai leidžiamas laikas, tai vat, prašom, nepamirškit. Viskas, gana blevizgot, ate, iki kitos kelionės.